Darga buvo paprastas, bičas iš tiesų per daug negėrė, neturėjo vaikų. Rūkydavo tik Prima, turėjo merginą, jos vardo neminėsim, nors ji buvo Polina. Hei, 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 jis buvo savekas, ne reperis, ne punkas, šiaip sau čiuvakas, taip, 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 visai neypatingas, nei per daug debilas, nei per daug protingas. Žodžių tokių čiuvakų Lietuvoj nestinga, bet buvo vienas bet. Jei nenugirdot, paskutinis žodis buvo bet. Turėjo į savybę individualią, daugeliu jinai pasišlykštėjimą kelia. Mat dar kas žiauriai neapkentė kačių, mielų keturkojų pūkuotų padarų. Miau, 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 mano mylima katytė. Miau, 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 gal akis tau išbadyti. Miau, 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 pūkuotas mielas padarėlį. Kur galva tavo dėti? Žiauriai nekentė kačių, savybę šią įgijo būdama 6. Tada kačiukas jam primyžo į batą, už tai jis sudubaisino broliuką Donatą. Kad tai buvo Mikiaus darbas, dar kas sužinojo tik po to, kai kačiukas jam į tapkę prikakojo. Broliukas to padaryti tikrai negalėjo, nes po darko sumušimo jis ligoninėj gulėjo. Aš apšmeižiau brolį, dar kas suriko. Tėvas Mikiaus galva orkaitėj aptiko, šis įvykis dar ko smegeninę sužalojo. Nuo tol kaip čiukčironius jis katinus medžiojo, juos dubasino kiek tik galėjo, jų galvas konservavo ir į tumbačką dėjo. Tad jei turi katytę, neišleiski jos vienos, jeigu rasi savo katę nulinčiuotą be galvos.